Sveiki, kolegos, noriu papasakoti apie lėšų taškymą Lietuvoje vykstantį. Va dabar pafilmuosiu. Menis, kurie verti nežinau kiek, spėjų 100 000 ir kurie bus suversti va į šitą griovį. Ir jie nėra pigus. Ir vat nemokama dalyka, kuris visiškai nekainuoja, va pafilmuosiu. Bebrų užtvanka. Tenais žmonės bebrai darys už 100 000 greičiausiai, o čia vat nemokamai. Valstybė klesti toliau, gyvenam geriau nei Šveicarijoje ar dar kažkur, taškom pinigus, Vilnius valdo.